Tas tiesa, šalia jūsų sėdė jūsų Asta, jūsų heroja Asta. Asta, kaip jūs dvi susipažinote? Iš tikrųjų, tai aš jau seniai sekiau Indrę ir nu, žinau, kad yra tokia iniciatyva jos, bet kažkaip vis nedrįsdavau rašyti, kad nu, gal kažko reikėtų, kažkokios pagalbos ir per vieną draugę, kuri prieš tai jau buvo pas Indrę heroja. Mano dar viena heroja. Tai per Silviją. Ir jinai mane paskatino, sako, bandyk, žodžiu, tai va taip ir gavas, kad mes tiesiog susirašėm. Jūs susirašėte, nežinau dabar čia turbūt, dėka pavadinsiu, dėka jūsų dukros Austėjos, taip? Taip. Kokia yra Austėjos istorija? Austėja yra pirmas vaikas mūsų šeimoje ir Austėjai šiandien yra 10 metų ir šiai dienai mes turim sunkią negalę, visišką negalę. Kartu su epilepsija, su cerebriniu paralyžium. Ir visą tą mes turim, nežinau, kaip čia pasakyti, dėka ar kodėl, tiesiog dėl medikų aplaidumo, nes visas neštumas buvo sklandus, viskas buvo gerai, o šiai dieną yra taip, kaip yra. O kas atsitiko? Gimdymo trauma? Jo, tai buvo grinai gimdymo trauma, tai kadangi yra dar du vaikai ir aš jau dabar žinau, kaip viskas turi atrodyti. Kaip tada reikia gimdyti, žinot, tris kartus jau padarėt. Taip. Ir dabar jau žinau, kokia turėtų būti priežiūra ir koks turėtų būti medikų atsakingumas. Tuo metu tiesiog aš maniau, kad viskas taip ir turi būti, bet tos priežiūros buvo nepakankamai. O jos buvo nepakankamai kame? Per patį gimdymą. Anksčiau galbūt tiesiog turėjo medikai numanyti, kad galbūt man bus sudėtinga pačiai pagimdyti, tai jinai tiesiog per patį gimdymą užstrigo. Nes buvo didžiulis vaikas, 4 kg, o aš matyt buvau tam nu, tiesiog anatomiškai netaip sudėliota, kad pati ją išgimdyčiau. Mhm. Ir aišku, aš paskui ją jau pagimdžiau, bet buvo pasekmės sunkios. Parą laiko tai nesuvokiau, kad vis kažkaip tai, ai, čia viskas bus gerai, nu čia niekam nieko nesakė. Iš karto atsiprašau, po gimdymo pasakė, kad yra na, situacija tai tokia, kokia. Tai aš jau mačiau, nes ją iš karto išvežė su reanimobiliu, žodžiu, ją iš karto nuo manęs paėmė, jinai net nekvepavo. Mes gavom 2 balus iš 10. Tai aš mačiau tą situaciją, kokia jinai, bet kažkaip tiesiog nu, nesuvokiau, kad taip gali būti blogai. Ir po to vyras sako, nu, susitaikyk, yra labai blogai. Kaip atrodo jūsų diena? Paprastai atsikeliam. Vyras, jisai išvažiuoja labai anksti į darbą. Tai aš visus tris išrikiuoju po vietas. Tai Austėja vežu į dienos centrą, mažiukas mažiausias į darželį, tada vidurinysis į mokyklą. Ir aš iki 3 dirbu, o paskui lėkiu pasimt Austėją ir važiuojam privačiai pas specialistus. Aš mačiau Austėjos puslapį, kuriame jūs sakote, kad jūs imatės ir tradicinių, ir netradicinių metodų gydant, ar ne? Tai kokie tai yra metodai ir kiek jums, na, kasdien užima laiko jos priežiūra ir gydymas? Nu, be to, kad ne visą laiką turi būti prižiūrima, bet va, tokie masažai. Kinesterapeutai, ergoterapeutai, logoterapeutai, tai yra mūsų kasdienybė. Aš kasdien po darbo ją vežu. Vieną dieną pas vieną, kitą dieną pas kitą ir grįžtu apie 6-7 val. Vakare su visais. Mhm. Tai čia mes kasdien. Šiai dienai Austėjos tėčiai yra Novosibirske ir jie išskrido atlikti 2 makrofagų terapiją. Tai yra, kad yra paimamas iš vaiko iš venos kraujas, savaitę laiko auginamos lastelės ir suleidžiamas į stuburą smegenų kamieną, kad suaktyvinti likusias smegenų neuronų jungtis. Tai mes jau tą darėm terapiją pavasarį ir nu, tikrai pamatėm pagerėjimą ryškų ir ryžomės antrai. Tai, va, tai tie tokie netradiciniai, tai mes osteopatus lankom, bandėm kamienės lastelės esam, tai jie tokie nebūna kasdien, jie būna etapais, tu susiplanuoji. O dabar mes pirmą kartą bandysim delfinų terapiją, kuri laukia iš karto po Velykų, tai nu, ta prasme pas mus pusę metų į priekį yra viskas suplanuota jau. Delfinų terapija laukia Austėjos, o kas toliau? Gerai, tai kaip suprantu, 24 valandas jūs praktiškai turite būdų su vyru būti prie savo vaikų vienais ir kitais būdais. Taip. Ir ypatingai prie Austėjos. Tai kasgi jūs suvedė finale su Indre ir su moterų judėjimu? Man kažkaip viskas labai artima širdžiai, kas su grožiu susiję. Mhm. Ir vat toksai ypatingai buvo gal, kad su manikiūrais, nu, esu bandžius daryti ir patikdavo ir toks slaptas noras buvo gal kažkada kažką pabandyti papildomai be to, ką dabar dirbu.
Tai va, turbūt tas mano slaptas noras ir dangus jį išgirdo ir pasakė tyliai jau Sindrei. O jūsų kokia profesija yra? Aš esu anglų kalbos mokytoja. Tai viską spėjat, ir anglų kalbos mokytoja, tai... ir dar namuose turite galimybę dirbti, taip? Tai, nu, aš nedirbu namie, bet tiesiog tas toksai noras kažkur save ir kitaip realizuoti. Nu, tiesiog patinka tobulėti, gal taip pasakyti. Papildoma veikla. Moteris, ne, aš nežinau, ką jūs dabar galvojat, nes kai trys vaikai ir didžioji heroja Austėja, Ir dar turite vaikų, jūs vaikam dėstote, mokote taip, anglų kalbos, taip, ar ne? Ir dar turi, reiškia, slaptų svajonių moteris, kad, nu, dar reikia veiklos, ką? O tai, Agne, gal čia atsakymas, kodėl jos moterų pasaulyje iniciatyvos mano dalyvės ir yra vadinamos herojėmis. Nes pagal veiklas, pagal norus ir galimybės, tu pamatai, kiek suspėja ir kiek dar nori daryti. Ir tu tiesiog ateini iš šono ir aš pasirūpinu tuo, kad išpildau tam tikrą, va, kai buvo Astos svajonė ir tai dar skatina labiau ir yra kaip pavyzdys kitoms moterims, kad reikia judėti, reikia daryti ir reikia stengtis.